Tau padovanotum dieną, ką manai, kur svarbiausia tai, kas mėla, tau. Ar galėčiau ir tave pasiimti? Labai seniai norėjau tai pasakyti. Ar galėčiau tą svajonę nupirkti? Tai gal gali man pagaliau atsakyti, ką manai, jei užliptum į aukščiausią kalną, ką manai, šiaip, kad pamatytum žemę, ten. Hei, ką manai, ar sutiktum į pasaulio kraštą, ką manai, nes kalėdų seniai paštą. Ten. Ar galėtum ir mane pasiimti? Labai seniai norėjau tai pasakyti. Ar galėčiau tą svajonę nupirkti? Tai gal galima pagaliau atsakyti? Ar galėtum ir mane pasiimti? Labai seniai norėjau tai pasakyti. Ar galėčiau tą svajonę nupirkti? Tai ką gali man pagaliau atsakyti? Spragsime! Turiu op. Ką manai, jeigu sau padovanotum dieną, ką manai, kur svarbiausia tai, kas mėla, tau, ir netgi tau. Ar galėtum ir mane pasiimti? Labai seniai norėjau tai pasakyti. Ar galėčiau tą svajonę nupirkti? Tai ką galima pagaliau atsakyti? Ar galėtum ir mane pasiimti? Labai seniai norėjau tai pasakyti. Ar galėčiau tą svajonę nupirkti? Tai gal gali man pagaliau atsakyti? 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 Tu. Šiuo atveju, jūs.